Šiandien info studijoje matysite atskleistos naujos detalės 15-metės nužudymo byloje. Švietimo kokybė mieste auga. Lietuvoje nepakankamai vaikų globėjų. Labas vakaras, su karščiausiomis ketvirtadienio naujienomis skuba laida Infostudija. Kviečiame žiūrėti, ką jums parengėme. 15-metės nužudymo byloje atskleistos naujos detalės. Nors antrojo teisiamojo posėdžio metu byla ir nebuvo pradėta nagrinėti iš esmės, patys kaltinamieji žiniasklaidai pateikė savo įvykių versiją. Jauni vyrai kaltę verčia prie nusikaltimo prisidėjusiai merginai. Iš Šiaulių apygardos teismo posėdžių salę atvedami du jaunuoliai, kaltinami žiauriu 15-metės nužudimu. Tai jau antrasis teisiamasis posėdis. Pirmasis įvyko vasario 15-ąją. Tą kartą teismas išklausė nužudytosios artimuosius, kitų nukentėjusiųjų įstatyminę atstovę. Tačiau byla nebuvo pradėta nagrinėti iš esmės. Nagrinėti bylos iš esmės nebuvo galima ir šiandien. Kad bylos nagrinėti iš esmės nepradėjo teismas ir per pirmą posėdį, ir per šį, dėl to, kad nėra dar iki galo išspręsti civilinių ieškinių klausimai. Taigi šiandieną prie bylos buvo prijungtas prašymas nukentėjusio, tai yra nužudytosios brolio civilinis ieškinys 15 000 neturtinį žalą atlyginti. Ir šiandieną išreiškė norą, pageidavimą nukentėjusiojo mažamečio atstovas, ketinantis teikti civilinį ieškinį, ir kol jis šito proceso neatliko, tai teismas bylos nagrinėti iš esmės nepradėjo. Nepaisant to, šiandien teismas apklausė patį nukentėjusį, kuris ketina teikti civilinį ieškinį. Taip pat apklausti ir įvykio liudytojai. Nuo patys kaltinamieji savąją versiją nepabūgo pasidalinti ir su žiniasklaidos atstovais. O viskas prasidėjo nuo to, kad gerbiama jėsa buvo stambiusi tam tikrus vaikinus ant manęs. Nes visas tas dalykas prasidėjo, kad turėjo būti nežudyta turėjau būti nužudytas aš, kadangi jos dviese buvo suplanavusios susidoroti su vienu, o po to bandė su visais kitais susidoroti. Kadangi visas tas dalykas, kas nepavyko, tai būtė mes jau buvom atvykus. Vaikinai esai siaudrinusią merginą bandė stabdyti. Visgi anot jų ištikti šoko ne tik, kad nepajėgė užkirsti kelio nusikaltimui, bet ir patys nejučia prie jo prisidėjo. O tai su kuo buvo suduoti smūgį? Suduoti su armatūros gabalu metaliniu ir su pagaliu suduota. Ir aišku, dar buvo naudoti smūgį rankomis, kojomis. Buvo viniota lipnė juosta, statybinė lipnė juosta, suviniota daugiama medžiagų. Nu, tiesiog, realiai aš visą tą vaizdą mačiau ir, nu, kaip jinai sako, kad šiais laikais kokių žmonių gali būti žiaurių, nu, bet tai kitaip pasakius, tai ar jinai pati nežiauri yra. Kaltinamasis pasakoja, kad pareigūnams apie neva rastą kūną pranešė pati prie nusikaltimo prisidėjusi mergina. Nuo šiandien jis pats gailis ne tik viso to, kas įvyko, bet ir kokiais būdais bandė slėpti nusikaltimą. Manau tikrai, kad čia ataip buvo aišku, kad nu, vis tiek įkliūsim ir tikrai neįsisuksim. Tai žinojau, kad įkliūsit ir kad vis tiek pabaiginėjot savo darbus. Šiaip iš tikrųjų tai taip, iš tikrųjų žinojau, kad įkliūsim, bet nu, kad taip, kaip sako, nu, kvailai, kad įkliūsim patys ant savęs pasimausim, tai nu, nemanė. Iš 4 kaltinamųjų 2 yra suimti, jiems yra taikyta griežčiausia kardomoji priemonė, 2 yra laisvėje, jiems yra pritaikytos švelnesnės kardomosios priemonės. Kaltinamieji bent jau iki teisminio tyrimo medžiagoje yra duomenis, kad vieni savo kaltį pripažįsta iš dalies, kiti visiškai nepripažįsta. Ir tolimesnis bylos nagrinėjimas, arba kitaip tariant, kaltinamųjų apklausos tvarka bus nustatyta, kai bus perskaitytas kaltinamasis aktas ir byla pradėta nagrinėti iš esmės. Kitas posėdis numatytas kovo 8 dieną. Primename, kad bylą nagrinėjantį teismą baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjų kolegija yra priėmusi sprendimą, kad byla bus nagrinėjama viešose teismo posėdžiuose.
Švietimo situacija Šiaulių mieste gerėja. Visą tai lėmė ir kompleksinis sistemos susitelkimas ir visų bendras noras gerinti situaciją. Pagal mokinių vertinimo rodiklius Šiauliai iš didmiesčių puikuojasi antroje vietoje. Visuomeniai pristatyta Šiaulių miesto švietimo būklės situacija. Kasmet įvairios institucijos vertina mokinių pasiekimus savivaldybėse. Šiemet 2022 metų švietimo situaciją tyrė Vilniaus politikos analizės institutas pagal tam tikrus rodiklius. Buvo 5 pagrindiniai rodikliai, norėčiau juos įgarsinti. Tai yra mokyklinio amžiaus vaikai nesimokantis mokykloje, kuriems yra privalomas švietimas iki 16 metų, tai yra liekantis užrybyje, švietimo užrybyje. Kitas rodiklis tai yra iki mokyklinio ir prieš mokyklinio amžiaus vaikų ugdymas, jų įtrauktis, tai yra nuo 3 iki 5 metų amžiaus vaikai. Neformalio švietimo aprėptis dalyvaujančių mokinių dalis šitose veiklose. Ketvirtas rodiklis – abiturientų pasiekimai iš matematikos, tie, kurie išlaikė brandos egzaminus, valstybinius brandos egzaminus nuo 36 iki 100 balų ir bazinio dalyko, tai yra lietuvių kalbos ir literatūros. Galime pasidžiaugti, kad pagal visus rodiklius Šiauliai iš didmiesčių užima antrą vietą. Įvertinu šitos rodiklius, Šiaulių miesto švietimas pagal savo situaciją yra antroje vietoje, truputėlį mus lenkia Kauno miestas. Mūsų balas iš 10 balų yra 8,2, Kauno miesto 8,4. Tai yra ženklus pokytis, lyginant nuo 2016 metų iki 2022 metų. Vedėjos pasiteiravome, kas lėmė puikius rezultatus. Tai pirmiausia, viso Šiaulių miesto švietimo bendruomenė susitelkimas. Susitelkimas pradedant mokyklų administracijomis, vadovais ir pedagoginė bendruomenė. Tai yra dialogas, socialinis dialogas su Šiaulių miesto savivaldybe dėl įvairiausių galimų priemonių taikymo ugdymo procese, inovatyvių sprendimų, kurie gali turėti įtakos vaiko asmeniniai brandai, asmeniniam vaiko tobulėjimui, individualiai pažangai ir pasiekimams. Tai yra tikrai kompleksinė priemonių apimtis ir dar kartą pabrėšiu, tai yra visų švietimo bendruomenės narių, dalyvių bendrystė. Labai svarbu, kad bendrystė ir noras žengti pirmin išliktų ir miesto moksleiviai gautų kokybišką ugdymą ir aukščiausius įvertinimus. Lietuvoje trūksta vaikų globėjų. Visi kviečiami žengti prasmingą žingsnį ir padėti krizę ištikusių šeimų vaikams. Šiuo metu Lietuvoje juntamas tiek nuolatinių globėjų, tiek būdinčių globotojų, kurie gali suteikti laikinąją globą stygius. Metų pradžioje šalies vaikų globos namuose gyveno daugiau nei 1340 vaikų. Daugiausia tai vyresni nei 7 metų vaikai, kurie turi brolio ar seserų. Šiuo metu Lietuvoje juntamas tiek nuolatinių globėjų, tiek būdinčių globotojų, kurie gali suteikti laikinąją globą stygius. Psichologų teigimu, net trumpam laikotarpiui, tarkim ir 2 savaitėm, vaikui patekus į kitą aplinką organizmas išgyvena stresą. Kuo trumpiau vaikas būna įstaigoje arba vienas be suaugusiojo ir kuo greičiau patenka į natūralią namų aplinką, tuo mažiau tai turi neigiamų pasekmių vaiko vystymuisi. Namų jausmas vaikams suteikia didelį saugumo jausmą. Vaikai jaučia tvirtą paramą, kai šalia yra asmuo, kuris atliepia jų poreikius. Ir visiškai nesvarbu, ar tai kūdikis ar paauglys. Saugumo jausmo reikia bet kuriame vaiko raidos etape. Visa informacija apie tai, kaip tapti vaikų ir paauglių globėjų, į kokius klausimus sau atsakyti ir kur kreiptis rasite globoscentrai.lt. O šiandien svečio rubrikoje kalbiname jau rytoj Šiauliuose pristatomo dokumentinio filmo autorę Eglę Vertelytę. Svečią kalbina mano kolegė Lijana Petrikaitė. Šiandien svečius kalbiname nuotoliu, o kalbėsime apie režisierės Eglės Vertelytės dokumentinio filmo Sėkmės vadybininkai pristatymą žiūrovams. Proga išvysti filmą turės ir šiauliečiai Šiaulių dailės galerijoje. Taigi, gerbiama Eglė, kaip kilo idėja kurti, režisuoti tokio turinį, tokios tematikos filmą? Tai idėja turbūt gimė ne man. Iš tikrųjų, idėja kurti filmą gimė Vilniaus universiteto mokslininkams, kurie tuo metu atlikinėjo mokslinį projektą
bandydami daryti tokią palyginamąją studiją, kaip žmonės Europoje suvokia likimo, laisvės santyki, tiek važiavo į daug visokių šalių Azijoje, ten į Mongoliją, Kiniją, Indiją, ir žiūrėjo, ar tikrai žmonės ten tiki labai likimu, kiek jie tiki, kad likimas jau yra nulemtas, kiek žmonės tiki, kad dar galima kažką pakeisti tam likime. Tai man visai pasisekė, kad Vilniaus universiteto mokslininkai man pasiūlė važiuoti su jais kartu į kelionę, nes buvo šiek tiek lėšų šitos medžiagos už dokumentavimą ir aš visai apsidžiaugiau šią galimybę ir išvykau kartu su jais filmuoti kelionės. Taip ir gimė šitas filmas. Egle, tai yra ne pirmas jūsų režisuotas, statytas filmas. Labai įdomu, kuom ši patirtis buvo kitokia. Papasakokite plačiau, kuom šis kūrinys skiriasi nuo praeitų jūsų darbų. Tai žiūrint, su kuo lyginta, ne? Nes mano pirmas filmas, kadangi aš esu ir režisierė, ir scenaristė, tai tų filmų yra tikrai ne vienas, bet galbūt palyginsiu su tais filmais, su kuriuos esu darius kaip režisierė. Tai mano pirmas filmas buvo irgi dokumentinis filmas, kurį aš filmavau Mongolijoje, ir jis buvo apie mažą berniuką, kuris bando patekti į vienuolyną. Tai iš esmės jis galbūt buvo panašus į šį iš tos pusės, kad aš vis tiek pati viską čia filmavau, pati rašinėjau garsą, pati buvau šalia personažų. Tai ta techninė pusė iš dalies yra žymiai paprastesnė. Tik tie, kad anas filmas buvo kur kas intimesnis, tai buvo vaiko pasakojimas, vaiko kelionė, o šis turi žymiai daugiau tokio, sakyčiau, etnografinio kelionės elemento. Šis yra žymiai daugiau kelionės filmas. O jeigu lygint su vaidybiniais filmais, kuriuos aš darau, tai čia yra apskritai labai, labai, labai didelis skirtumas, nes vaidybiniam filme ir komanda yra kur kas didesnė, ne? Ten iki netoli 100 žmonių dažnai pasitaiko komandai priklausomai nuo dienų ir aktoriai ir turi žymiai daugiau sukontroliuoti ir viskas yra pagal scenarijų, todėl ir darbo specifika yra žymiai kitokia. O tokios kelionės į Indiją, tai iš tikrųjų duoda tą tokią nepaprastai malonę galimybę vėl iš naujo tai prisilies prie to savo profesijos. Bet tai yra kur kas lengviau, nu, kaip iš esmės lengvesnis priėjimas, nes tu važiuoji, tu žiūri, kas atsitinka, tu būni momente, bandai pagauti momentą, bandai atskleisti personažą. Ir turbūt tokiam filmavime kaip šis yra žymiai, žymiai daugiau laisvumo, žymiai daugiau nenuspėjamumo, žymiai daugiau surprizo. Ar kalbant apie tą nenuspėjamumą, galima būtų prilyginti jį ir savotiškam kūrybiniam iššūkiui? Tai taip, nu, tas nuspėjamumas žiūrint, kaip nusiteiksi. Jeigu, man atrodo, kartais jis labai gali gazinti, jeigu tu turi labai didelius lūkesčius nusistatęs. Kadangi šį kartą aš į šitą filmą tikrai važiavau su labai atvira širdimi ir smalsumu, be didelių lūkesčių, nes tai buvo vis tiek filmas kurtas akademiniame rėme. Todėl ir aš galėjau kažkaip sau leisti visai atsiduoti tai indiškai eigai, o man atrodo, kitaip į Indiją važiuoti iš esmės ir neįmanoma. Didžiausias iššūkis vis tiek buvo man tas techninis iššūkis, nes paprastai aš pati nefilmuoju, aš nesu operatorė ir nesu garso režisierė taipogi, bet šitam filme aš pati ir rašinėjau garsą ir pati filmavau. Ir pati važiavau ten toj kelionėj, buvo labai karšta, visada plus 30. Jei vertintume pristatomą į filmą iš žiūrovo pozicijos, ko jis gali tikėtis, kokia yra visgi ta pagrindinė filmo mintis? Sudėtinga šiuo metu spėlioti, na, tą palikim žiūrovams iš tikrųjų, bet nu, ko žiūrovas gali tikėtis, eidamas į kiną, į filmą, tai man atrodo, kad žiūrovai, kurie domis kitom kultūram, šitas filmas gali patikti, žiūrovams, kurie domis kitom kultūram, ypač Indijos kultūra. Ir šitas filmas pakankamai įdomiai atskleidžia Kalkutos, tai yra senosios Indijos sostinės astrologinę mokyklą. Na, tai mes kalbam su daug astrologų, žiūrim, kaip jie veikia, kalbam su skirtingų mokyklų astrologais ir iš esmės šiek tiek diskutuojam tą astrologijos klausimą ir per jį žiūrim. Ir per jį bandom atskleisti Indijos žmonių santykius su likimu, su savo valia. Tai čia
Filmas yra toks kaip, tai yra kelionė po Indijos astrologiją, bandant šiek tiek atskleisti daugiau apie Indijos kultūrą ir žmonių mąstymą. Tai man atrodo, gal galvojant iš tos pusės, man atrodo, visada žiūrovui yra įdomu pamatyti, kaip kitaip gyvena žmonės, kaip jie veikia ir galbūt iš to galima kažkokių minčių pasisemti ir savam gyvenimui. Dokumentinis filmas bus pristatomas Šiaulių dailės galerijoje kovo 3 dieną, penktadienį, 18 valandą vakaro. Kviečiame dalyvauti. Toliau kriminalai bei orų prognozė. Dėkojame, kad buvote kartu. Iki pasimatymo rytoj. Šiaulių apygardos teismui perduota baudžiamoji byla dėl neteisėto disponavimo kiek daugiau nei 700 tūkstančių eurų vertės akcizais apmokestinamomis prekėmis cigaretėmis ir dokumento klastojimu. Iki teisminio tyrimo duomenimis 31 Alytaus rajono gyventojas dirbęs vienoje Druskininkų savivaldybės krovinių pervežimo įmonėje direktoriumi ir 58 metų Druskininkų savivaldybės gyventojas dirbęs toje pat įmonėje vadybininku 2019 metų gegužės-birželio mėnesį. Jis galimai organizavo ir dalyvavo 210 tūkstančių kontrabandinių cigarečių pakelių krovinio gabenime iš Lietuvos Respublikos į Švedijos karalystę. 2019 metų birželio mėnesį Mažeikiuose pareigūnai sulaikė krovinio vilkiko vairuotoją su gabenomomis kontrabandinėmis cigaretėmis. Iki teisminio tyrimo metu buvo nustatyti dar 3 asmenys prisidėję prie šios nusikalstamos veikos vykdymo. Už akcizais apmokestinamų prekių, kurių vertė viršė 250 MGL dydžio suma numatyta bauda arba laisvės atėmimas iki 8 metų. Už tikro dokumento suklastojimą numatyta bauda, areštas arba laisvės atėmimas iki 3 metų. Afidėja klinika. Tai vieta, kur su atsidavimu pacientams teikiamas kokybiškas gydymas, atliekamos pažangiausios ir tiksliausios diagnostinės paslaugos, inovatyvi ir organizmą tausojanti dienos chirurgija su išskirtine pacientų priežiūra. Mūsų artimas gydytojų ir pacientų ryšys sukuria malonę aplinką. Teikiamos paslaugos – šeimos medicina, laboratoriniai tyrimai, gydytojų specialistų konsultacijos. Instrumentiniai tyrimai. Dienos chirurgija. Kineziterapija, masažai. Esame atsakingi už tai, kad mūsų pacientai pasiektų geresnę gyvenimo kokybę. Dėl šios priežasties nuolatos laikomės aukščiausio lygio kokybės standartų. Afidėja – sveikata svarbiausia. Lietuvos standartinių ir Lotynų Amerikos šokių čempionatas kovo 11-12 dienomis Šiauliuose. Geriausi Lietuvos šokėjai suksis ant Šiaulių arenos parketo. Nepraleiskite progos pasigerėti standartinių šokių elegancija, Lotynų Amerikos šokių siautuliu bei puikia parodomąja programa. Kviečiame į Šiaulių areną kovo 11-12 dienomis. Finalų pradžia 18.30. Bilietai Ticketmarket. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tus kojus visai neklauso. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis, kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Penktadienį numatomi panašūs orai. Artimiausia naktis numatoma giedra ir šilta, oro temperatūra visoje apskrityje sieks nuo 0 iki 1 laipsnių šilumos. Pūs pastovios krypties vakarų vėjas, kurio gūsių greičiai bus nuo 3 iki 10 metrų per sekundę. Diena išauš debesuota, bet link pietų sulauksime ir saulės. Temperatūra šils ir termometro stulpeliai rodys nuo 3 iki 5 laipsnių šilumos.
Vėjas keis savo kryptį šiaurės vakarų, jo greitis sieks iki 12 m/s.